Labą dieną, pradame tiesioginę transliaciją iš Kauno Žalgirio krepšinio treniruočių centro ir šiandien čia Žalgiris 2 arba Žalgirio dubleriai susitiks su Palangos komanda, tai yra nacionalinės krepšinio lygos, mezo nacionalinės krepšinio lygos aštuntfinalio serijos lemiamos rungtynės ir jos bus labai ir labai karštos. Komandos jau susitiko 4 kartus ir aišku viena, kad viskas spręsis šiandien čia. Kas pateks į tą išsvajotą ketvirtfinalį, ar tai bus Žalgirio artimiausias rezervas, ar tai bus jaunieji žalgiriečiai, ar tai bus na, tikrai labai įdomu ir neblogą krepšinį demonstruojantį šiame sezone Palangos komanda. Kol kas serijoje lygybė 2-2 ir simboliška, kad abie ekipos iškovojo būtent pergalę žaisdamos namuose. Ir apskritai toks kontrastas, žiūrint būtent į tos aštuntfinalio serijos rezultatus, nes tarkim kovo mėnesio 7 dieną čia būtent Kaune Žalgiris 2 sugebėjo Palangą tiesiog, na, ne tai, kad nušluoti nuo žemės paviršiaus, bet gerokai sutriuškinti ir aplaužyti jai ragus 95-68, bet tarkim po 2 dienų, tai yra kovo 9 dieną, visai neseniai Palangoje, ten viskas jau visiškai kardinaliai kitaip ir Palanga iškovo pergalę 62-53, taip kad visiškai nenuspėjama pora, aišku, favoritais galbūt galime vadinti Žalgirį, kadangi vis tik žaidžia namuose ir kaip jau ir minėjau, šioje aštuntfinalio serijoje laimi ta komanda, būtent šioje poroje tos komandos, kurios žaidžia namuose. Ir jeigu žiūrėtume būtent į tą tokį desninkumą, tai taip tarsi Žalgiris turėtų šiandien laimėti, bet tikrai nemanau, kad bus kam nors šiandien lengva ir manau, kad abi komandos turi labai panašius šansus iškovoti pergalę. Šias rungtynes jums padėsiu stebėti aš, sporto komentatorius Paulius Jekelis, komandų starto penketai jau ant parketo ir susipažinkime su jais. Taigi Palangos komanda Urbonas, Deivisas, Šimonis, Bertašius ir Reminas, toks starto penketas Žalgirio dubleriai, jų penketas toks Uleckas, Birutis, Masiulis, Arlauskas ir Žemaitis. Ginčio kamuolys išmestas, rungtynės prasideda ir su kamuoliu kauniečiai. Būtent jie šiandien žaidžia tą baltą šviesią tradicinę aprangą. Tuo tarpu palangiškiai turbūt kaip ir priklauso komandai prie jūros yra atitinkamai mėlynos spalvos. Čia iš karto atkovotas kamuolys puolime. Galima kartoti savo ataką. Kristupas Žemaitis su kamuoliu. Ir čia fiksuojama pirmoji pražanga šiose rungtynėse. Antanas Bertašius dabar yra neteisus. Palangos komandos puolėjas. Ir netrukus kauniečiai grįžins kamuolį į žaidimą. Komandas treniruoja Povilas Šakinis, Palangos komandos vyriausiasis treneris, o tarpu Tomas Masiulis ir žalgiriečių vyriausiasis treneris. Čia Žemaitis ir pražanga, kuri vėlgi nebejotinai buvo. Dabar Kevinas Tėvisas pažiūrė taisyklės ir per pirmą ataką, jau per pusę sužaistos minutės, kauniečiams pavyksta išprovokuoti 2 varžovų pražangas ir tai nėra blogai. Kadangi, na, paskui tokias ypatingai rungtynės, kurios, manau, bus tokios, nemanau, kad jos kam nors bus lengvas. Tos pražangos paskui gali atsiliepti. Čia netaiklus metimas. Biručiui atkovoti kamuolio puolime nepavyksta ir iš karto Palangos komandos pirmoji ataka šiose rungtynėse. Jai diriguoja Žygimantas Šimonis. Bertašius. Nebloga užtvara, bet pameta tiesiog kamuolį lygioje vietoje. Aurimas Urbonas ir iš karto jau greitas išėjimas į ataką. Ir pražanga, nutraukinti greitą žalgiriečių puolimą, Žygimantas Šimonis kerta varžovui per rankas, akivaizdus kontaktas, akivaizdi pražanga. Ir jau trečioji Palangos komandos komandinė pražanga pirmajame rungtynių ketvirtyje. Ir tai jau yra pirmieji tokie, na, minimalus pavojaus varpai. Nes viskas linksta link to, jog Palanga gana sparčiai susirinks komandinių pražangų limitą. Žemaitis numeta į kampą, ten galimybės atakuoti krepšio nėra. Čia tikrai sudėtingas metimas, kurį dabar atlieka Gytis Masiulis. Pataikyti jam nepavyksta. Ir iš karto palangiškių atsakas. Jiems kažkaip čia sekasi sunkiai šiame sezone žaisti, ypatingai aštuntfinalio serijoje. Ir čia pirmieji taškai, Kevinas Deivisas atidaro apskritai rezultatą šiose rungtynėse. Būtent jis tampa pirmojo taiklaus metimo autoriumi. Tiesa, situacija nebuvo sudėtinga. Ten po krepšiu jis buvo visiškai vienas varžovas, buvo nukritęs tuo metu ir jis tiesiog pasinaudoja tą dovanėlę. Kristupas Žemaitis. Jo, labai smagus reidas, dabar mato galimybę veržtis, kairė pusė, kairė ranka ir metimas atliekamas ir lygina Kristupas Žemaitis rezultatą. Sakykime taip, Žalgirio dublerių, na, vienas iš tų žaidėjų, kurį turbūt galime vadinti galva ir smegenimis, nuo jo daug kas priklauso iš jo komandoje, kaip vystosi atakos ir taip toliau. Deivisas. Ne viso užtvara, čia po užtvaros metimas, nebuvo jis blogas, pataikyti nepavyksta, tačiau Šimonis atkovoja kamuolį puolime ir gali kartoti savo ataką palangiškiai. Mindaugas Reminas prašo užtvaros, vėl tas pats Deivisas ją stato. Čia žingsniai, tai yra labiau nei akivaizdu šioje situacijoje ir stringa tokie
atrodytų ir ne pačioje sudėtingiausioje situacijoje dabar palangiškiai. Ir viskas baigės tuo, jo kamuolys tiesiog yra prarastas. Nereikėtų paminėti, kad paskutinės rungtynės, kuriuose Palanga išlygino rezultatą, Palangoje baigėsi 62-53. Ir tose rungtynėse Gytis Masiulis nepadėjo savo komandai. Tačiau šiandien jis yra ant parketo, būtent jis dabar atlieka sudėtingą metimą, pataikyti jam nepavyksta. Tačiau vienas iš tikrai tų svarbių krepšininkų, labai svarbių krepšininkų Žalgirio komandoje, ir tai, kad jis šiandien gali žaisti, manau, yra tik tai į naudą kauniečiams ir, aišku, nelabai gera žinia Palangos komandai. Deivisas, na čia sunku po krepšių, kai prieš tave toks milžinas kaip Birutės, pakėlęs rankas, ten tiesiog tau nėra jokių šansų atakuoti iš, na, sakykime, palankios situacijos, kamuolys net neliečia lanko, ir tai reiškia, kad šios atakos metu visai neblogai. Jaunieji žalgiriečiai apsigynė, aišku, šių komandų visa vizija ir taip toliau gerokai skiriasi, mes žinome, kad Žalgirio du pagrindinis tikslas yra auginti turbūt visų pirma individualiai stiprius krepšininkus, gerą pamainą ne tik tai pagrindiniai Žalgirio komandai, tačiau turbūt ir apskritai Lietuvos rinktiniai. Kaip Palanga, na, tai yra tos piramidės viršūnė ši komanda ir šios komandos jau interesai yra būtent, sakykime taip, geri rezultatai dabar, čia ir dabar. Ir šio komanda, aišku, kad tų jaunų krepšininkų, tokių jaunų, kokie jie yra Žalgirio komanda, yra gerokai mažiau. Yra ir legionierių, ko, na, Žalgirio komanda iš esmės nelabai yra. Na, taip, yra Vladimiras Markovetskis, tačiau jis labai jaunas žaidėjas, tai yra vėlgi į perspektyvą žiūrima. Bet tai nereiškia, kad dėl to, jog Žalgirio dublerių komandos misija yra kitokia, tai nereiškia, kad jie nekovojo, tai nereiškia, kad jie nenori laimėti. Ir manau, kad kaip ir sakiau prieš šią transliaciją, tai kad jie žaidžia namuose, juos padaro šiokiais tokiais šios dienos favoritais. Na, čia tokios, nežinau, man atrodo, kad nervinį įtampą kažkokį jaučia svečiai ir dar viena klaida, Mindaugas Reminas ten nepagauna kamulio. Ir, skaičiau, kartais yra klystama tokiose situacijose, kurios galbūt nėra pernelyg sudėtingos. Iš šono žiūrint, galbūt jau dulys startinis kiša koja, vis tik palangiškai puikiai supranta, kas yra pasityti ant kortų šiandien. Tai yra, tu laimi ir tu žygiuoji į ketvirtfinalį, patenki tarp 8 pajėgiausių mezono NKL komandų, pralaimi ir viskas, tavo sezonas baigtas, tu jau, na kaip, pradedi savotiškai atostogas, o atostogauti palangiškai dar tikrai nenori. Dar viena pražanga, tai yra jau ketvirtoji Palangos komandinė pražanga pirmajame ketvirtyje. Arlauskas. Na ir būtent jis dabar įžaidinėja kamuolį. Jo prasiveržimas, atmestas kamuolys prie trijų taškų linijos. Ir neblogą metimą išmeta Uleckas. Iš labai palankios situacijos pataikyti jam nepavyksta, o čia Aurimas Urbonas. Laiku ir vietoje, būtent jis sugriebė kamuolį. Mintis nebloga dabar buvo, ieškant Mindaugo Remino, tolimų perdavimų, bet bėda, kad žalgiriečiai visą tai kuo puikiausiai skaito ir numato. Kol kas labai nerezultatyvi rungtynių pradžia, šiek tiek daugiau nei 4 minutės užaistus, 4-2 kol kas tik tai. Na, čia dar viena klaida. Aurimas Urbonas dabar klysta, veržiasi ir tiesiog iš jo atimamas yra kamuolys. Arlauskas ten Masiulio užtvara. Arlauskas dabar viską neblogai padarė, tik tai pataikyti trūksta ir čia greitas išėjimas į ataką. Labai savalaikė pražanga, kurią daro Kristupo Žemaitis. Už tokią pražangą galima jam tik tai paploti. Labai savalaikė pražanga, nes jeigu ten nepadarysi pražangos, tai būtų 2 taškai iš pokrepšio. Šiuo atveju jis reaguoja žaibiškai ir laiku. Toks bus svečių atsakas, na, labai viskas gerai atlikta ir negali palikti visiškai laisvą Antano Bertašiaus, nes jis pasiūs 3 taškus į tavo krepšį. Dabar tai ir matome antras taiklus Palangos metimas šiuose rungtynėse ir pirmas 3 taškus taiklus šiame susitikime. Ir Palanga pirmą kartą įgauna pranašumą 5-4. Nors ne, pirmavoje 2-0, bet turbūt nereikėtų to sureikšminti, rungtynės dar tik prasidėjo, čia pražanga puolant. Ir dabar labai nepatenkintas jau yra Tomas Masiulis savo auklėtinių veiksmais, o konkrečiai vieno krepšininko veiksmais šioje situacijoje. Ir netrukus bus keitimas, Grantas Vasiliauskas pasirodant parketo. Ir dabar žais mažesnių 5 Žalgirio dubleriai, nes ant suolelio sėdas Laurynas Birutis. Ir žiūrint į Grantą Vasiliauską, nepaisant to, kad Grantas Vasiliauskas irgi ne iš žemųjų kategorijos, bet vis tik jo ūgis yra 2 metrai 4 centimetrai.
Biručio 2,13 m, taip kad šiek tiek žemesnis penktas, bet vėlgi normalu visiškai Biručiui negali turbūt leisti žaisti 40 minučių, reikia ir jam poilsio. Šimonis parodė, kokį derinį reikėtų atlikti. Vieno tritaškį jau įsūdė. Bertašius dabar jam mesti niekas neleis. Čia Bertašiui po krepšiu ir du taškai. Pataikė iš toli, dabar pelno savo penktai tašką pailiui šis krepšininkas. Demonstruoja iš dalies ir universalumą, jog gali mesti iš toli, gali pelyti taškus iš po krepšio. Na, žemai, tai čia iš arti labai pasitinka Žygimantas Šimonis. Masiulis ten po krepšiu buvo galbūt net opcija atiduoti kamuolį Vasiliauskui, nors turbūt tai būtų labiau rizikinga nei dabar, tiesiog taiklus metimas iš neblogos padėties iš vidutinio nuotolio. 6-7. Čia geras perdavimas ir du taškai. Du taškai, Antanas Bertašius visiškai užsidegęs, visiškai on fire. Jeigu tai būtų žaidimas NBA 2K17 ar 16 ar 15, tai dabar prie jo būtų ta liepsna. Čia Žemaitis super sudėtinga metimą metą. Na, ir nelabai patenkinta šią situaciją Tomas Masiulis. Bet nepatenkintas jis yra būtent savo krepšininkų veiksmais. Pražanga čia buvo, stumimas ir bus metamas dvi baudos. Taip, nes komandinių pražangų limitą Palanga jau susirinko gana sparčiai. Ir matysime dvi baudas dabar. Akivaizdu, kad net apie tai buvo pamiršęs turbūt ir pats Gytis Masiulis. Gytis yra tikrai pakankamai geras baudų metikas. Taiklus pirmasis jo metimas. Pradėse rungtynėse Žalgirį priekį vedė Laurinas Birutis 18.8 atkovotis kamuolys, o Grantas Vasiliauskas surinko 16.8 ir atkovojo 6 kamuolius. Čia iš kampo pavyksta pataikyti. Lukas Vuleckas yra tas žaidėjas, kurio negali palikti vieno kampe, nes tai yra jo taškas ir čia jis mielai renkasi tuos taškus. Ir Žalgiris pirmauja 10-9, 3,5 minutės iki pirmojo ketvirčio pabaigos. Urbanas, na, per rankas ryštas metimui, pataikyti nepavyksi, ten kamuolį iš karto sugriebė Martinas Arlauskas. Ir būtent jis dabar diriguoja savo komandos atakai. Po krepšių nelabai yra opcijų. Pasirenkamas toks variantas. Čia jau reikia galvoti apie metimą. Super sudėtingas metimas. Ilgai išsilaikius ore. Nepavyksta pataikyti. Tačiau Gytis Masiulis labai gerai kovoja dėl kamulio. Čia pražanga, man atrodo, turėtų būti žalgiriečių Kristupui. Taip, Kristupas Žemaitis gauna pražangą. Ir teisėjas vėlgi viską fiksuoja labai laiku, labai vietoje. Ir mato viską tikrai gerai šioje situacijoje. Palangos treneris parašo rankų žestais šiek tiek nusiraminti savo auklėtinius, žaisti ramiau, galbūt paprasčiau. Povilas Šakinis pats buvęs krepšininkas, taip kad jam nesvetima šita duona. Ir jis puikiai žino, kaip jaučiasi jo auklėtiniai, ypatingai žaisdami tokias svarbias rungtynes. Čia neblogas perdavimas. Ištampyta jaunųjų žalgiriečių gynyba ir du taškai iš pokrepšio. 22-asis numeris Antanas Montrimavičius dabar tuos taškus pelno. Kol kas apylygis, labai apylygis pirmasis šių rungtynių ketvirtas. Žemaitis, na čia užsižaidžia galbūt. Galima sužaisti ir paprasčiau ir viskas baigėsi dviem taškais jau tavo. Krepšio Aurimas Urbanas dabar rezultatyviai užbaigė greitą Palangos komandos ataką. Mes sėdėjau, kuris laikas ant suolelio Kevinas Deivisas, taip pat yra ir Kelly. Reidžinas Kelly, kuris praėtose rungtynėse patyrė traumą ir žaidė tik tai 4 minutės. Čia buvo kalbama, kad šiose rungtynėse jis ant parketo jau galbūt galės pasirodyti. Ir tai būtų, aišku, labai gera paspirtis Palangos komandai. Čia, na, taip gana kitai žaidžia puolime Palangiškiai ir pražanga puolant. Ir ta pražanga šioje situacijoje akivaizdžiai buvo. Net nelabai čia dabar yra apie ką diskutuoti. 22-asis numeris Antanas Montrimavičius yra neteisus šioje situacijoje. Vėlgi pasikartos kol kas pretenzijų teisėjams jokių. Jie kol kas viską lieka puikiai. Žiūrovų beje šiandien tikrai daug.
yra Kaune, ne tik tai visa pačia yra užpildyta, tačiau ir balkone, iš kur ir pats komentuoja, yra taip pat nemažai žiūrovų. Čia iš toli dar vienas metimas ir pataiko dabar Martynas Arlauskas, jo taiklus metimas. Ir rezultatas lygus, 13-13. Jeigu tai būtų kiemo krepšinis, sakytume, kad 13 dega, bet nieko panašaus čia. Na, pasirodo, jau ant parketo ir Laurynas Birutis grįžta. Šiek tiek pailsės, čia dar kartelį metą, dar kartelį pataiko žalgiriečiai, Marius Valinskas dabar iš toli šauna. Ir per pusę minutės Žalgiris 2 pelno 2 tritaškius iš eilės. Ir jau pirmauja, 16-13, paskutinė pirmojo kėlinio minutė. Kol kas labai smagios rungtynės ir žiūrėti ir komentuoti. Palangai tie tolimi metimai taip gerai nekrenta kol kas. Dar savo atsakui laiko tikėtina, jog Palanga turės. Birutis. Iš karto dvigubinama gynyba, nieko naujo, jis prie to yra pripratęs šiame mezono NKL sezone. Na ir čia kaip gražiai ištampyta gynyba. Ir Laurino Biručio dar du taškai, būtent jis yra naudingiausias Žalgirio komandos krepšininkas šioje serijoje. Kalbu apie aštuntfinalio aišku seriją. Tai yra pirmas atkrintamųjų varžybų etapas. Nu, čia reikia galvoti apie metimą. Ir nepataiko praktiškai iš po krepšio. Dar vienas bandymas ir šį kartą vėl netaikliai. Dabar jau meta Žygimantas Šimonis. Po pirmųjų 10 minučių Žalgiris 2 pirmauja 18-13. Laikas atsinaujinti namus nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Leiskite sau tai, ko seniai norėjote. GF leasingas. Finansuojama suma iki 15 tūkstančių eurų. Išsimokėjimo terminas iki 5 metų. Pirma įmoka po 3 mėnesių. Daugiau informacijos gflizingas.lt. Pasinerk į nuotykius. Išmanioji Mezon televizija su Viasat sporto filmų kanalais ir internetu. Nuo 17 eurų 90 centų per mėnesį. Sutartis sudaroma 2 metams 1 euras. Užsisakyk mezon.lt. Visai netrukus prasidės antrasis šių rungtynių ketvirtis. Kol kas kauniečiai yra priekė 18-13, tačiau reikėtų paminėti, kad visą tą persvarą jie įgavo būtent pirmojo ketvirčio pačioje pabaigoje. Ir galime žvilgtelėti šiek tiek į statistikos eilutes. Tai Žalgiris kol kas gerai meta 3 taškius, 3 iš 6, 50 procentų taiklumas. Palanga metė 4, pataikė 1. 2 taškius geriau meta palangiškiai, 5 iš 9, 55 procentų pataikymas, Žalgiris 4-11, 36 procentai. Po krepšiais lygybė, po 8 atkovotus kamuolius, rezultatyvių perdavimų taip pat, po 6 atliko abi komandos, bet Palanga gerokai dažniau klysta, 6 klaidos prieš kauniečių 3. Tai galbūt krenta kol kas į akis, o mes dar galime pažiūrėti rezultatyviausius rungtynių krepšininkus ir čia nenuostabu Bertašius yra kol kas rezultatyviausias šiuose rungtynėse su 7 taškais. Daugiau nelabai čia ką ir yra, na, sakykime taip, pagirtinės 2, 3, 4 taškai labai ryškių kažkokių lyderių puolime kol kas nėra. Čia gera situacija, geras metimas ir 3 taškai, kuriuos pelno dabar 20-asis numeris Žygimantas Šimonis. Mažina iš karto atsilikimą jis iki 2 taškų. Na, čia pražanga ir tęsia savo pradėtą darbą pirmajame ketvirtyje palangiškiai, labai sparčiai rinktis komandinės pražangas per pirmąjį ketvirčio pusę minutės. Pirmą 3 buvo surinktos komandinės pražangos, dabar prireikia 20 sekundžių, kad užsidirbti pirmąją. Čia reidas nelengvas, tačiau Lukas Uleckas sugeba pataikyti. Pataikė 3 taškį, dabar pelno ir 2 taškus, 5 taškai ir jis tampa rezultatyviausių Žalgirio krepšininkų. Tuo tarpu palangiškai bando mėtyti iš toli, šį kartą netaikliai. Grumtynės po krepšiu ir ten kamuolys atitenka jau žalgiriečiams. Pasikalba Povilas Šakinis dar su šių rungtynių teisėjų. Tačiau tas pokalbis labai trumpas ir labai aiškus.
primenu, jūs stebite rungtynės, kurių kaina yra milžiniška. Viena iš jų komandų sezonas Mezon nacionalinėje krepšinio lygoje baigsis, o kažkur iš šių komandų keliaus toliau ir pateks į ketvirtfinalį, tai yra tarp aštuonių stipriausių lygos komandų. Čia labai gražiai, oi, kaip fantastiškai žaidžia Palanga šios atakos metu. Ir tai yra tai, kas patinka man krepšinėje, kai viskas būna apgalvota ir puikiai atlikti namų darbai. Čia nebuvo improvizacijos, čia viskas buvo sugalvota ir išpildyta tiesiog 10 balų iš 10. Nors to vėlgi negali žinot, kažkuri dalis galbūt ir buvo improvizacija, bet net ir tokios improvizacijos jos atitarbinėjimas yra ir treniruotis. Žygimantas Šimonis atsisėdo ant suolelio Palangos komandoje, pailsėti. Čia netaiklus metimas, Birutis iš vidutinio nuotolio nepataiko, tačiau atkovotas kamuolys puolime. Ir dar viena pražanga, dabar jau ją užsidirba Mindaugas Reminas, 10-asis Palangos numeris. Jo pirmoji asmeninė pražanga, trečioji komandinė Palangai. Birutis nuo nugaro tikrai gali žaisti ir čia, oi, dominuoja. Visiškai. 100% tiesiog Laurynas Birutis. Jeigu dar būtų čia krovės, tai apskritai būtų ir taip žiūroka varžovo atžvilgiu. Be proto perspektyvus, talentingas krepšininkas. Labai labai noriu tikėti, kad sakykime, ir toliau jis taip sparčiai tobulės, neužrės nosis, bus visom prasmėm profesionalas ir tada manau, kad šį krepšininką galime vieną dieną pamatyti ir kažkur labai aukštai, kas nežino, gal ir NBA. To ir norėtų spalinkėti, aišku. Na čia, taip, nežinau, Mindaugas Reminas ne visai užtikrintai persvaro kamuolį į varžovą aikštelės pusę. Čia gražu. Aurimas Urbonas agresyviai, užtikrintai pats įmasi iniciatyvos iki galo ir kamuolys krepšyje. 23-20. Čia pražanga. Ar jos dabar reikėjo? Manau, kad tikrai nereikėjo. Mantvydas Stašelis čia yra neteisus ir nepatenkintas labai šio veiksmu yra ir komandos treneris ir tai yra suprantama, nes tu jau turi 4 komandinės pražangas, tu rizikuoji tokie vietoje perimti kamuolį, kur tikimybė, kad tu jį perimsi, manau, yra, nežinau, kiek procentų, 20-30, max, galbūt net mažiau. Tai tiesiog logikos nerasta absoliučiai niekur ir normalu, kad treneris dabar pasikviečia būtent Mantvydą pas save ir dėl to situacijos duoda Vilnių. Ir paaiškina, kad kitą kartą galbūt taip nereikėtų elgtis, nes tai yra tiesiog dovanėlė varžoms mesti 2 baudas. Lygioje vietoje Marius Valinskas. Pataiko ir antroje bauda. Ir tas pranašumas šiek tiek auga. 25-20. Neblogas perdavimas, vėlop, kad tai yra Bertašius, vienas iš komandos lyderių. Imas iniciatyvos pats Antanas, pataikyti nepavyksta jam. Nu, ten pražanga. Ir palangiškai, jeigu taip toliau tokiais tempais rinksis pražangas, tai jie tiesiog neišvengiamai turės problemų. Tarkim, Vitalijus Kozys jau turi surinkęs 3 asmeninės pražangas, dabar į tą būrelį įstoja ir Antanas Bertašius, vienas iš komandos lyderių, jis jau dabar turi 3 asmeninės pražangas ir, na, palyginimui, ar ne, Žalgirio komandoje turi tik tai 2 krepšininkai pražangas, tai Birutis turi 2 pražangas ir Kristupas Žemaitis turi 2 pražangas, kad skirtumas labai akivaizdus. No, Birutis prie būdų metimų linijos, tai klaus pirmasis jo metimas, Žalgiris 2 gauna rekordinį pranašumą šiuose rungtynėse, plus 6. Antrasis metimas ir kamuolys vėl skrodžia tinklelį. 27-20 ir dabar jau visiškai nenuostabu, kad Palangos komandos treneris Povilas Šakinis tiesiog prašo minutės per trukėlę. Laikas atsinaujinti namus nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Leiskite sau tai, ko seniai norėjote. GF Leasingas. Finansuojama suma iki 15 tūkstančių eurų. Išsimokėjimo terminas iki 5 metų. Pirma įmoka po 3 mėnesių. Daugiau informacijos gflizingas.lt.
Pasinerk į nuotykius. Išmanioji Mezon televizija su Viasat sporto filmų kanalais ir internetu. Nuo 17,90 € per mėnesį. Sutartis sudaroma 2 metams. 1 euras. Užsisakyk mezon.lt. Baigėsi Palangos komandos paprašyta minutės per traukėlę. Kaip ir minėjau, ši komanda kol kas, na, turi, sakykime, 2 minusus. Tai vienas minusas yra labai sparčiai šiek tiek parenkasi pražangas. Per daug sparčiai. Ir antra priežastis yra minus 7. Žiūrėsime, ar ši minutės per traukėlę duos kažkokios apčiopiamos naudos palangiškiams, kuriems šiandien reikia... Na, jie nepamiršo to, aš manau. Reikia nepamiršti ir mums. Tai yra gyvybės arba mirties rungtynės. Tai yra, tu laimi, keliauji kitą etapą, žaidi dar nemažai rungtynį ir gali džiaugtis tuo, mėgautis tuo ir siekti galbūt patekti ir dar toliau. Pralaimi viskas. Viso gero. Susirinki vakarė paskutinį vakarienį ir sezoną uždarai. Žygimantas Šimonės. Netrukus gražins kamuolį. Į žaidimą iš užgalinės linijos, pavalomas parketas ten, kur buvo nukritęs vienas iš krepšininkų. Dabar teisėjai pasikalba kažką apie vieną ar kitą situaciją. Ja, parodo sekretoriatui, kad viskas yra tvarkoje, galbūt sekretoriatus paprašė patikslinti kažkokį dalyką. Tai būna. Čia labai geras sklaidinamas judesys, bet klausimas, ar tu sau gali tai leisti. Tiesiog tam nebebuvo laiko. Reikia mesti iš karto. Ši situacija buvo būtent tokia ir Mindaugas Reminas galbūt norėjo kaip geriau, bet pamiršo vieną elementarų dalyką, kad nebėra laiko, nes dabar žiūri ir sako, meski krepšį. Po krepšiu metamas kamuolys, Gytis Masiulis ir ko viskas baigėsi? Baigėsi tuo, kad bus grįžinamas kamuolys į žaidimą iš užgalinės linijos. Valinskai atsidengti nepavyksta, tačiau yra Birutis. Žemaitis iš tolė. Na, viską neblogai darė, tik pataikyti nepavyksta, tačiau vėl atkovotas kamuolys polime. Man atrodo, kad dabar jau pranašumą kalbant apie atkovotus kamuolius turi šeimininkai. Ten vėl Masiulis. Ir šį kartą jau klystais pat. Klaida bus įrašyta jam asmeninę statistiką, o Palanga gali pradėti konstruoti savo pozicinę ataką. Na, serija prasidėjo rungtynėmis Kaune, 86-80 Žalgiris laimėjo. Kitos rungtynės Palangoje baigės Palangos pergalė 72-67. Tada sekė mano jau apkalbėtas, na, užtikrintas Žalgirio triumfas 95-68 vėl čia Kaune. Ir prieš keletą dienų Palangoje buvo pralaimėta 53-62 ir palangiškai tada sugebėjo tas labai svarbias rungtynės laimėti ir sugražinti intrigą. Čia taškai tikrai negali būti skaitomi. Bet užtat yra fiksuojama pražanga. Na ir bus metamas dvi baudos, tai irgi nėra blogai. Antroja asmeninė pražanga 22 Palangos numeriui Antanui Montrimavičiui. Žiūrint į komandos sudėtį, tai iš tų žaidžiančių žaidėjų Vitalijus Kozys galbūt yra jauniausias 99 metų gimimo Palangoje, bet apskritai net nelabai yra ką lyginti. Na, sakykime, amžiaus, tai yra Žalgirio komanda yra ženkliai jaunesnė. Nors Palangos irgi nepavadinsi tikrai senukų gvardiją arba kažkokiais pensininkais, jokių būdų ne, iš tikrųjų jaunų žaidėjų yra čia daug. Yra ir tokių, kuriems, na, sakykime, dar neseniai sukako 18, yra ir tokių, kuriems 20-21. Bet žiūrint apskritai į NKL mastais, tai jaunimo tikrai netrūksta Palangos komandai. Tai irgi yra pakankamai jauna komanda, bet vėlgi, lyginant su Žalgiriu, tai ne tokie ir jauni. Išsireikškiu galbūt taip. Čia toks lėtas žingsnis ir tai yra
dabar žingsniai ir ta teisėja surodo, kad ta tokia pauzė tai yra tarsi trečias žingsnis šiuo atveju parodė būtent ir treneriai na, trys pirštus, tai akivaizdžiai būtent rodo, kad vienas, du, trys teisėjas turi savo nuomonę, dabar Povilas Šakinis nėra linkęs su to sutikti, bet pasirinkimo jis nelabai turi tik tai nuryti tą kerčią piliulę ir toliau vadovauti savo auklėtinių žaidimui Masiulis Žemaitis. Žemaitis gerą perdavimą atlieka, patinka man kaip žaidžia Žemaitis šioje situacijoje. Čia jau Grantas Vasiliauskas šauna pro šalį, neišnaudojo geros situacijos, nors buvo visiškai laisvas. Na, Palanga labai jau gimdo taškus, dabar tokį Aurimas Urbonas patako gana nesamoningą metimą. Atsiprašau už išsireiškimą, bet kitaip to nepavadins. Po tokio kontakto sudėtingas kamuolys. Bet pavyksta pataikyti jam ir mažinti atsilikimą iki 4 taškų, 24-28 Žemaitis, na vėl fantastiškai žaidžia Žemaitis, bet vėl lipa ant to pačio grėblio Grantas Vasiliauskas, būdamas visiškai laisvas, jis nepataiko iš toli. Geroji žinia, kad prie baudų metimų linijos tos Martynas Arlauskas. Blogoji žinia, kad na, du kartus metė visiškai laisvi kauniečiai ir abu kartus nepataikė. Pataiko pirmąjį metimą Martynas Arlauskas. Beje, Šimonis, Žygimantas Šimonis jau atkovojo 7 kamuolius šiose rungtynėse, o Aurimas Urbonas atlikęs 4 rezultatyvius perdavimus. Prašoma Deivis užtvaros. Metimas iš toli, pataikyti nepavyksta, bet pražanga ten, dabar Kristupui Žemaičiui trečioja, asmeninė jo pražanga ir bus metamos 3 baudos. Prie baudų metimų linijos sustoja Žygimantas Šimonis ir turės galimybę sumažinti atsilikimą iki 3 taškų. Laurinas Birutis tuo tarpu netrukus sugrįš ant parketo. Nemasiulis keičiamas, o Kristupas Žemaitis šį kartą. Dabar ženkliai auga tas penketas, esantis ant parketo. Taiklus pirmasis metimas, 25-30. Taiklus antrasis bandymas. Kol kas rankos nedreba Žygimantui Šimoniui. Trečiasis bandymas ir kamuolys vėl krepšyje, taip kad išnaudoja maksimaliai šį šansą Šimonis. Ir minutės pertraukėlės dabar jau prašo Tomas Masiulis. Laikas atsinaujinti namus nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Leiskite sau tai, ko seniai norėjote. GF Leasingas. Finansuojama suma iki 15 tūkstančių eurų. Išsimokėjimo terminas iki 5 metų. Pirma įmoka po 3 mėnesių. Daugiau informacijos gflizingas.lt. Pasinerk į nuotykius. Išmanioji Mezon televizija su Viasat sporto filmų kanalais ir internetu. Nuo 17 eurų 90 centų per mėnesį. Sutartis sudaroma 2 metams 1 euras. Užsisakyk mezon.lt. Keturios minutės 37 sekundės iki pirmosios rungtynių dalies pabaigos. Ir kol kas nuo pat rungtynių pradžios iki pat dabar tęsiasi kova. Taškas į tašką, nei vienai komandai tokio ženklaus pranašumo įgyti nepavyko. Buvo ten plus 6, plus 7, bet tai ir viskas. Dvi ženklės persvaros kol kas niekam nebuvo pavykiai gauti. Abi komandos maksimaliai susitelkusios ir supranta, ko
koks svarbus šiandien yra mačas. Čia galingas, gražus blokas ir iš karto išėjimas į greitą ataką. Galima atakuoti galbūt iš toli, nes ir išto dabar to daryti Žygimantas Šimonis. Čia jau viskas, ne, pražanga fiksuojama. Va toks teisėjas sprendimas. Suranda dabar tą pražangą vėlgi. Reikia pagirti Aurimą Urboną, nes atrodo, kad jau pamės netrukus kamulį arba gaus bloką, nieko panašaus, jis sugeba surasti tą kontaktą su varžovu, neleisina kontaktą iš varžovo pusės. Ir visos pagiros šioje situacijoje būtent jam. Aišku, dabar nėra ko girti, Aurimas prameta pirmąją baudą. Antrasis bandymas taiklus, 28-30. 8-3, man rodos, dabar tokia nedidelė atkarpa laimė Palanga. Nu, toks sprendimas viską imtis ant savęs. Arlauskui nepasiteisina, bet atkovotas kamuolys, galima dar kartelį atakuoti. Šį kartą vėl netaikliai ir Palanga gali lyginti rezultatą. Va toks apgaulingas judesys, bet tuo nepasinaudoja. Galima buvo galbūt iš karto mesti, kalbu apie Montrimavičių. Čia, va toks reidas ir rezultatas lygus. 30-30. Gyvybingas, aktyvus, toks malonus ir geras emocijas teikiantis krepšinis, kol kas šis rungtynės. Na, aišku, nežinau, kiek gerų emocijų yra krepšinio gerbėjams, kurie serga už vieną ar kitą komandą, nes turbūt daugiau yra, ne, daugiau yra apskritai tiesiog nervų, galbūt ir žilų plaukų, kurie atsiranda tokių rungtynių metu. Manau, tikrai ir Palangiškiai nori, kad tas krepšinio sezonas nepasibaigtų pas juos šiomis rungtynėmis. To paties, aišku, nori ir Žalgirio artimiausia pamaina. Šie jaunieji krepšininkai tikrai turi ką įrodyti ir savo ir kitiems. Jau tas kelias į profesionalų krepšinį tikrai prasideda. Vėl kviečiasi Reminas dabar Deivisa. Ir pats praranda kamuolį, greitas išėjimas į ataką, 2-1. Va čia Deivisas nuima kamuolį, tačiau pražanga fiksuojama, man atrodo, jam. Šioje situacijoje taip ir yra. Užstumimą ir bus metamos dvi baudos. Grįžtant per kietom Mantvidas Stašelis. O Martinas Arlauskas su tarpu išklauso trenerio Tomo Masiulio nurodymų. Grantas Vasiliauskas, tritaškai šiandien jam nelabai krentat. Prisiminkime du pramesus iš tiesiog idealios situacijos antrajame ketvirtyje, bet sugeba pataikyti baudas. Bent jau pirmąją. Sumeta abi ir Žalgiris vėl turi nors ir nedidelį, tačiau pranašumą. 32-30. Šimonis, o jo koks rizikingas perdavimas ir natūralu, kad dabar pykstant jau Aurimas Urbonas. Na dabar net ir Palangiškiai jau buvo visiškai įsitikinę, kad kamuolys atiteks žalgiriečiams. Tačiau teisėjas mano kitaip. Nors man irgi pirmas įspūdis dabar buvo toks, jog tarsi ir Žalgiriui turėjo atitekti kamuolys ir netgi Palanga su to buvo susitaikiusi. Čia pražanga, neteisus yra Martynas Arlauskas, man atrodo. Taip, būtent tą numerį įrodo rungtynių teisėjas. Pirmoji asmeninė šio žaidėjo pražanga. Na, Žalgiris ir šiame ketvirtie kol kas komandinių pražangų limito dar nepasiekė. Aštuonios sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos. Na ir čia reikia šauti. Iš toli kito kelio nėra, pataikyti nepavyksta Urbanui. Kauniečiai su kamuoliu. Ojojoj, koks nesamoningas perdavimas. Dabar Lukas Uleckas klysta. Gana grubi klaida, bet jau norėjau sakyti, kad beveik tą klaidą ištaiso. Šiek tiek trūksta. Šiek tiek trūksta iki visiško ištaisimo. Na, Palanga neblogai visai žiūrisi pastaruoju metu. Šiek tiek geriau už kauniečius. Neblogai ginasi ir šiek tiek geriau puola. Na, čia reikia mesti iš toli. Situacija tam labai gera ir kamuolys krepšyje.
Pataiko Urimas Urbonas. Iš krašto ir Palanga pirmauja. 33-32. Priminsiu, buvo vienu metu rezultatas. 27-20. Žalgirio naudai. 5-13. Pastaruoju metu būtent madas diktuoja palangiškiai. Čia prarastas kamuolys. Dar viena Palangos komandos ataka. Ilgai išsilaiko ore, bet kaip nepataiko į krepšį dabar Žygimantas Šimonės. Arlauskas dabar jau bando imtis iniciatyvos. Skirtingai nei prieš tai jo konkurentas. Jis pelno taškus. 34-33. Įmasi ant savęs iniciatyvos. Na, ne ant savęs, tiesiog įmasi iniciatyvos, aišku. Geras perdavimas iš krašto, reikia pataikyti dar vienas tritaškės. Žygimantas Šimonės. Čia pražanga. Ir bus metamos, ne, dabar pražanga puolant. Taip, būtent toks yra teisėjas sprendimas. Jau paėmęs kamuolį tiesiog Masiulis keliavo prie baudų metimų linijos. Tikėjosi nebijotinai gytis, kad bus metamos dvi baudos. Ir nustebo pamatęs, kad sprendimas yra kitoks. Čia stebėtis nėra kuo. Reikia žaisti tiesiog krepšinį, žaisti savo krepšinį. Aišku, tokias rungtynėse kartais ta patirtis, kurios šiek tiek daugiau turi palangiškai, jį gali būti be galo naudinga. Koks perdavimas. Tiesiog fantastiškas perdavimas. Du taškai iš pokrepšio, kurios pelno Mindaugas Reminas ir neapsikentęs Tomas Masiulis šio vaizdo prašo minutės pertraukėlės. Laikas atsinaujinti namus nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Leiskite savo tai, ko seniai norėjote. GF Leasingas. Finansuojama suma iki 15 tūkstančių eurų. Išsimokėjimo terminas iki 5 metų. Pirma įmoka po 3 mėnesių. Daugiau informacijos gflizingas.lt. Pasinerk į nuotykius. Išmanioji Maison televizija su Viasat sporto filmų kanalais ir internetu. Nuo 17,90 € per mėnesį. Sutartis sudaroma 2 metams 1 euras. Užsisakyk maison.lt. ...34-38 tokie intriguojantys skaičiai švieslintėje. Žalgiris 2 šiek tiek atsilieka kol kas šiose rungtynėse, nors turbūt pirmavo ilgiau negu palangiškai. Ir dabar matome, palangiškai dar šiek tiek paspaudžia savo varžovus. Savo atsakui laiką dar turbūt turės. Martinas Arlauskas. Uliaskas gauna perdavimą ir va tokį stogą išrašo jam. Na, palangiškai pirmąją rungtynių pusę baigė tarsi ant bangos. Labai pozityviai rūbinėje turbūt jų nuotaikos bus geresnis, nepriklausomai nuo to, kaip pasibaigs ši paskutinė ketvirčio ataka. Urbonas. Gerai ištampyta gynyba, metimas iš toli, nepavyksta pataikyti ir baigėsi pirmoji rungtynių dalis. Po jos Palanga pirmauja 38-34, o mes susimatome ir susigirdime iš karto po pertraukos. Laikas atsinaujinti namus nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Leiskite savo tai, ko seniai norėjote. GF Leasingas. Finansuojama suma iki 15 tūkstančių eurų. Išsimokėjimo terminas iki 5 metų. Pirma įmoka po 3 mėnesių. Daugiau informacijos gflizingas.lt.
Pasinerk į nuotykius. Išmanioji Mezon televizija su Viasat sporto filmų kanalais ir internetu. Nuo 17,90 € per mėnesį. Sutartis sudaroma 2 metams 101 euras. Užsisakyk mezon.lt.
Laikas atsinaujinti namus nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Leiskite sau tai, ko seniai norėjote. GF Leasingas. Finansuojama suma iki 15 tūkstančių eurų. Išsimokėjimo terminas iki 5 metų. Pirma įmoka po 3 mėnesių. Daugiau informacijos gflizingas.lt. Pasinerk į nuotykius. Išmanioji Mezon televizija su Viasat sporto filmų kanalais ir internetu. Nuo 17 eurų 90 centų per mėnesį. Sutartį sudaroma 2 metams 1 euras. Užsisakyk mezon.lt. Grįžtame į Žalgirio treniruočių centrą Kaune, šiandien čia Mezon nacionalinės krepšinio lygos 8-finalio serijos lemiamos rungtynės tarp Žalgirio dublerių ir Palangos. Rungtynių kaina vieta ketvirtfinalyje, vieta tarp 8 pajėgiausių Mezon NKL komandų ir 38-34 kol kas palangiškį priekyje. Šiek tiek statistikos, na, žiūrint į pataikymo procentą, Palanga visur yra pranašesnė. 2.61%, 3.36%. Palyginimui Žalgiris 35% taiklumas metant 2.33% metant tolimus metimus, tačiau Žalgiris metė daug daugiau baudų, net 13, iš kurių pataikė 11, kai Palanga metė tik 5 kartus nuo baudų metimų linijos ir pataikė 4. Žalgiris geriau kovojo po krepšiais, 17 atkovotų kamuolių prieš varžovo 15, tačiau Palanga gerokai geriau dalinasi kamuoliu, 13 rezultatyvų perdavimų prieš Žalgirio 8. Perimti kamuolį ten po 3 ir klaidos labai panašų skaičių. Palanga 9 klaidos, Žalgiris 8. Tai tiek tų skaičių ir dar galbūt paminėti galime rezultatyviausius rungtynių žaidėjus Kristupo Žemaičio. Čia puikus reidas ir 2 taškai. Taigi, Urbanas rezultatyviausias yra apskritai šiuose rungtynėse. Naurimo Urbano sąskaitoje yra 10 taškų. Laurynas Birutis Žalgirio antrai komandai pelnė 9 taškų šiandien. Kalbant apie kovotus kamuolius, Žygimantas Šimonis 7 atkovoti kamuoliai, perdavimai, Urbanas ten irgi yra geriausias su 6 rezultatyviais perdavimais, tik kad jis galima sakyti yra beveik naudingiausias šių rungtynių žaidėjas. O Žalgiris tuo tarpu dar vieną savo greitą ataką pradeda ir čia pražanga besiginančiam krepšininkui. Neteisus šioje situacijoje Mindaugas Reminas ir prie baudų metimų linijos sustojęs Gytis Masiulis, krepšininkas, kuris praleido paskutinį komandų mūšį Palangoje. Mūšį, kurį palangiškiai laimėjo ir grįžino seriją į Kauną. Serijoje 4 pergalių rezultatas yra lygus 2-2. Ir 2 baudos. Gytis Masiulis. Taiklus pirmasis bandymas 37-38 ir galimybė jam išlyginti rezultatą.
antrasis bandymas ir kamuolys vėl krepšyje. Taip kad lygu, 38-38. Šiandien viskas ir paaiškės, jokių papildomų rungtynių nebus. Jeigu, tarkim, pagrindinis rungtynių laikas baigsi lygiosiomis, bus tiek pratesimų, kiek reikės, kad kažkas pagaliau iškovotų pergalę. Žalgiris taip intensyviai ir gana kibiai ginasi. Čia palangiškai priversti mesti tikrai nepatogų metimą ir atrodo Žalgiris kamuolį praras, tačiau nieko panašaus. Kristi pažemaitis. Birudis, čia jis nėra pavojingas, tai nėra jo vieta. Žemaitis akimirką pagalvojo mesti ar ne. Lieka geriau perdavimą ir perdavimas neblogas, tik tai kad, na, kamuolys atsidūrė krepšyje. Dar vienas metimas, na, Lukas Uleckas iš labai palankios situacijos, bet visiškai Žalgiris nusiema kamuolių tiek, kiek nori. Taip kaip nori, bet neužtenka, kad atkovoja tris kamuolius polimiai vienos atakos metu, Žalgiris vis tiek nepelno taškų ir mažo to dar užsidirba pražangą. Gytis Masiulis užsidirba antrą esminę pražangą, kol kas daugiausiai pražangų tris turi Kristupas Žemaitis Žalgirio komandoje. Kai tuo tarpu Palangos komandoje po tris pražangas turi net keturi krepšininkai ir tai jau yra tam tikra problema. Tarkim, Antanas Montrimavičius, Antanas Bertašius, taip pat Vitalijus Kozys ir Kevinas Deivisas. Jie visi turi po tris pražangas. Čia Palanga jau buvo atkovojusi kamuolį praktiškai, bet netrukus jo netenka. Nėra pražangos. Nepatenkintas Žemaitis žiūri į rungtynių teisėją. Dešimt sekundžių atakai Arlauskas. Birutis stato užtvarą. Na ir dėliai pavyksta sužaisti 2 prieš 2. Na, vos ne pirmą kartą šis rungtynėse 2 prieš 2 taip gerai suveikė Žalgirio komandoje. Ir viskas baigėsi galingu, labai galingu Lauryno Biručio dėjimu iš krepšį iš viršaus. Na, Palanga labai prastai pradeda šį kėlinį. Pralaimė jį kol kas rezultatų 0-6. Toks gana banguotas krepšinis. Nors čia serijoje buvo banguoti ir kėlinių, buvo ir kėliniai, kai tarkim Žalgiris laimėdavo 24, bet paskui kitą kėlinį pats akivaizdžiai pralaimė. Ir čia yra nepatyrusios komandos sindromas turbūt. Kas yra iš dalies logiška? Nemalonu visą laiką treneriui, bet iš dalies logiška čia va toks blokas. Žiūrovai ir patys matė savo ekranuose tikrai šiandien daug. Apačia visa treniruočių centro. Čia Patrašiūnas jau užpildytas klidinai. Nu, čia nelengvi taškai, bet jie yra. Nu, kalbant apie žiūrovus, tai jau tikrai yra ne tik tai apačioje, kur visos praktiškai sėdimos vietos užpildytos, bet jų yra ir viršuje. Balkone pakankamai nemažai. Čia greitai išmeta Kristupas, nepavyksta pataikyti Žemaičiui. Ir jau ataką pradeda Aurimas Urmanas. Šiandien žaidžiantis tikrai labai geras rungtynės. Na, Deivisui perdavimas, turi tikėtis laukti tokio perdavimo. Šiandien iš Deiviso pagalbos nėra tiek daug, kiek norėtųsi. Na, o Reidžonas Kelly šiandien kol kas nerungtyniavo apskritai, kaip ir minėjau, dėl to, jog yra patyręs traumą. Praeitose rungtynėse jis nežaidė, šiandien buvo kalbama ir tikimasi, kad aikštelėje jis galbūt pasirodęs ir apsirengęs, tačiau mes aikštelėje jo dar nematėme. Birutis visai gerai numeta kamuolį. Masiulis kaip lengvai ten varžovo šokdina, ištampyta visiškai gynyba ir čia reikia pataikyti, reikia pasiimti tos tris taškus. Taip ir yra. Marius Valinskas iš toli. Plius 3 Žalgiriui. Čia pražanga. Na, akivaizdžiai Martinas Arlauskas nespėjo paskui savo varžovą. Tai yra trečioji asmeninė šio krepšininko pražanga. Keitimas su netrukus ir viena ir kitojo komando. Grantas Vasiliauskas keičia Birutį. Tuo tarpu Mantvidas Stašelis ant parketo pasirodo vietoje Mindaugo Remino. Na ir dar vienas keitimas. Deivisas taip pat keliauja pailsėti ir Antanas Montrimavičius aikštelėje vietoje jo. Na, Deiviso statistika nėra labai jau įspūdinga šiame sezone.
Beveik po 8 taškus pelno vidutiniškai per rungtynės jis. Čia gerai. Viską labai gerai daro. Ir atlieka Antanas Montrimavičius. Jo 2 taškas mažinantis atsilikimą iki minimumo. Žemaitis 2 prieš 2. Labai gerai, labai, labai, labai gerai žaidžia Gytis Masiulis. Jis korpusu dabar tiesiog, sakykime taip, apsaugo savo metimą nuo varžovo ir su kita ranka meta. Viską atlieka tiesiog nepriekaištingai ir varžovas čia blokuoti metimo neturėjo jokių šansų, o kontaktas buvo taip, kad pražanga nebijotinai buvo. 2 plus 1 ir 1 bauda. Metimas netaiklus, kas atkovos kamulį, šį kartą tai yra palangiškiai, bet atkovojo kamulį, netrukus tą kamulį ir praranda, čia vos nebuvo 2 plus 1. Gytis Masiulis. Tarsi sužeistas žvėris žaidžia labai agresyviai pastaruoju metu puolime ir tai yra tai, ko nori dažniausiai iš savo auklėtinių ir treneriai. Taiklaus. Pirmasis jo metimas. Pataiko ir antrąjį kartą. 47-42. Čia pavyksta, sakoma, tipinti kamuolį krepšį. Antruoju bandymu, nors nebuvo ta situacija tokia paprasta. Geriečiai akimirkai turbūt užmiega, galima ir taip išsireikšti. Ir kamuolys krepšyje, 47-44, Uleckas. Čia labai nevykęs metimas. Gytis Masiulis greitą metimą atlieka, tačiau pataikyti nepavyksta jam visiškai. Čia nežinau, dėl ko dabar nepatenkintas Aurimas Urmonas, dėl kažko jis kalbasi su šiuo rungtyniu teisėju. Į pusėje trečiasis rungtynių ketvirtis. Kol kas niekas iš esmės nelabai kažkas pasikeitė. Kai baigės antrasis ketvirtis, taip ir dabar. Na, taip, Žalgiris galima sakyti pirmauja, bet toliau tas atsilikimas yra labai nedidelis vienos ar kitos komandos. Tikrai kažką sakyti, kad kažkas čia kažką laimėjo arba pralaimėjo, būtų labai kvaila. Čia iš labai jau geros situacijos nepataiko Antanas Montrimavičius ir paskui pražanga. Dabar nepatenkintas. Tomas Masiulis duoda pastabas savo žaidėjams, nors kita vertus gal čia ne tiek nepasitenkinimas, kiek toks bandymas papildomai žvesti savo žaidėjus. Palanga jau vėl susirinko komandinių pražangų limitą. Jį tai daro šiuose rungtynėse labai sparčiai visose ketvirčiuose. Valinskas. Žaidimas koja. Povilas Šakinis nenori su tuo sutikti, tačiau manau, kad teisėjas viską traktuoja gerai šioje situacijoje. Birutis paliekamas vienas prieš vieną. Iš kampo metimas ir 3 taškai. Lukas Uleckas. Ne pirmas jo taiklus metimas iš toli ir jau plius 6 Žalgiriui. Šis ketvirtis kauniečiams labai sėkmingas. Jie kol kas laimi rezultatu 16-6. Tai yra 10 taškų persvara. Turint omenyje, kad yra, na, dažnai apskritai sakoma, kad krepšinė trečiasis ketvirtis yra svarbiausias. Tai kol kas po truputį svarstyklės linkstam Žalgiriui naudingo galutinio rezultato link. Taiklus pirmasis Antano Montrimavičiaus metimas. Antrasis metimas taip pat taiklus. 46-50.
Žemaitis, na čia vėl bandomas perimti kamuolys. Žemaitis. Ten Birutis bando sugraibyti kamuolį, nepavyksta ir pražanga buvo. Net ir nebando dabar su tuo žalgirėtis visiškai ginčytis, tiesiog pakelė rankai viršų Grantas Vasiliauskas ten ir tarsi pripažindamas tai pražanga buvo. Montrimavičius sėdosi pailsėti. Kevinas Deimsas vietoje jo. Na, rotacija šiandien yra mažesnė Palangos komandoje. Lyginant su Žalgirio komanda. Nors, na, gal aš ir šiek tiek apsimelavau dabar. Bandau įsitikinti. Iš tikrųjų, abi komandos šiandien mažai rotuoja. Tarkim, Palangos komandoje žaidė 8 krepšininkai, tačiau Kozys žaidė tik tai pusantros minutės, per kurią susirinko 3 asmeninės pražangas, taip kad realiai beveik 7 žaidžia šias rungtynės Palangiškiai kol kas. Tuo tarpu Žalgirio komandoje irgi žaidė 7 krepšininkai tik tai šiandien. Iš viso tai irgi pasako nemažai ką. Svarbiausia kova, norisi kuo mažiau rizikuoti. Ir tas noras yra suprantamos, o čia 2 taškai, kuriuos pelno Mantvydas Stašelis. Iš po krepšio 49-50 ir Palanga vėl alsuoja Žalgiriui tiesiai į nugarą. Su Biručiu, sakyčiau, šiandien iš dalies susitvarko Palanga, kiek įmanomas jo susitvarkyti. Pilnai jo žaidimo išjungti neįmanoma, bet iš dalies galima. Čia abi pusė pražanga fiksuojama. Dabar Biručiu ir Žygimantui Šimoniui, kuris padarė viską, kad sustabdytų varžovą. Jiem čia buvo labai sunku, nes varžovas gerokai aukštesnis, visai kitos svorio kategorijos ir ūgio kategorijos. Ir Gytis Masiulis grįžta į aikštelę vietoje Laurino Biručio, kuris keliauja atsikvėpti. Na, nepaisant visko, Birutis, nors sakiau, kad šiandien kažkiek pristabdytas, bet nėra pilnai sustabdytas, nes 11 taškų jo sąskaitoje ir taip pat nors dėl kamuolių kovoja prastokai šiandien, tarp kitko. Nes net nepatenka tarp lyderių, sakykime, Šimonis, tarkim, jau atkovoja 11 kamuolių šiose rungtynėse. Nu, Birutis galime pasižiūrėti ir tiksliai į statistikos eilutės. Šiose rungtynėse atkovoja tik tai 2 kamuolius, tai jam tokia ne visai galbūt būdinga statistika. Stašelis gražina kamuolį į žaidimą. Metimui variantų nėra, čia labai jau rizikingas perdavimas. Labai rizikingas perdavimas ir nenuostabu, kad Martynas Arlauskas tuo perdavimo vos neperima. Reikia nepamiršti, kad lieka 6 sekundės Palangai, tą sako ir komandos treneris Povilas Šakinis. Reikia galvoti apie metimą iš toli. Ir metimas vėl labai netaiklus, kamuolys skrėja tik į lentą. Ir kadangi kamuolys skrėja tik į lentą, tai natūralu, kad baigėsi atakai skirtas laikas. Ir kamuolys atiteks Žalgiriui. Deivisas už nugaros šiandien nedemonstruoja, jis labai jau kažkokių spūdingų dalykų. Iš toli metimas, kamuolys vėl neliečia lanko. Prieš tai metė Palanga, kamuolys neliečia lanko, dabar meta Žalgiris, kamuolys neliečia lanko, čia pražanga. Jau kadangi komandinių pražangų limitas surinktas, Aurimas Urbanas tos prie būdų metimų linijos. Urbanas 12 taškų, vis dar rezultatyviausias rungtynių krepšininkas, štai ir 13 taškas. Taip pat jis jau atliko 7 rezultatyvus perdavimus, taip kad dvigubas dublis yra visai netoli. Taip pat atkovoja ir 4 kamuolius. 14 taškų, 4 atkovoti kamuoliai ir 7 rezultatyvus perdavimai. Na, visai neblogai, turint omenyje, kad 3 ketvirtis dar nepasibaigė. Statistika solidi, bet aišku, kaip ir minėjau, šiandien tokias rungtynės, kai labiau už viską krepšininkai nori laimėti. Nes
pralaimėtojams sezonas Mezon nacionalinėje krepšinio lygoje tiesiog pasibaigs. Žemaitis, čia labai agresyvus, atletiškas toks jo reidas. Išprovokuoja varžovo pražangas tos prie būdų metimų linijos. Keitimas Palangos komandoje. Žygimantas Šimonis keičiamas, Mindaugas Reminas vietoje jo. Antanas Matrimavičius jau turi 4 pražangas. Žygimantas Šimonis dabar taip pat užsidirbo savo 4 pražangą ir bent jau pražangų, sakykime taip, prasme, taip pranašumą akivaizdų turi Žalgiris. Tai yra jų situacija dėl pražangų yra gerokai geresnė. Čia dar viena pražanga ir vėl bus metamas baudos. Gytis Masiulis dabar sėkmingiausiai žaidžia po krepšiu. Dar vienas žaidėjas gauna 4 pražangą. Kevinas Deivisas, na, 3 krepšininkai turi 4 pražangas Palangos komandą, kai iki 3 ketvirčio pabaigos dar liko 2 minutės. Turint omenyje, kad realiai žaidžia 7 maždaug palangiškai šiandien, vienas žaidėjas, kaip ir minėjau, žaidė 1,5 minutės. Tai ta dabartinė situacija yra sunkia. Iš tikrųjų, net tokia situacija, kokios treneriai nori, kai svarbiausiame praktiškai sezono mūšyje tu tikrai nenori žaisti 7-8 žaidėjais. Noris, kad būtų pasirengę visi 12 krepšininkų ir kad galėtum plačiau varijuoti sudėtimi ir išnaudoti įvairius galbūt taktinės gudrybės. Bet šiandien abiejų komandų situacija gana panaši. Mažai rotacijos. Ir viskas gulasi ant tų banginių pečių. Gytis Masiulis pataiko baudą. Šiandien matome, koks svarbus yra šis krepšininkas savo komandoje. Na, būtų taiklus jo metimai. Dešimt taškų yra dabar jau 12 taškų šio krepšininko sąskaitoje. Nors pataikymas ir nėra šiandien jo labai geras, bet 3 atkovoti kamuoliai, 4 netgi perimti kamuoliai Masiulio sąskaitoje. Jis yra geriausias kamuolių vagis šiandien. Nu, čia Deivisas kovoja iki pabaigos ir labai nepatenkintas yra žalgiriečių trenerių štabas. Palanga vėl persvėrė rezultatą. Ten pražanga Deivisui. Oi, ką dabar padaro Deivisas? Na, tiesiog absurdiška. Turėjo 4 pražangas šis krepšininkas. 4 pražangas. Taip svarbu buvo jam žaisti, sakykime, be pražangos, nes, kaip ir minėjau, rotacijos galimybės minimalios, bet jis padaro pražangą visiškai lygioje vietoje, visiškai kur to tikrai buvo galima išvengti. Ir nežinau, kaip tai paaiškinti, ar tai yra krepšinio, galbūt, žaidimo supratimo toks klausimas, ar tiesiog nepatirtis, ar tiesiog persistengia ir perdegia. Galbūt šis variantas realiausias. Tarpu Gytis Masiulis toliau lengvus taškus renka būdų metimais. Vieno kario jau neteko Palanga. Ir tai yra rimtas nuostolis. Šiuose rungtynėse Deivisas žaidė 19 minučių, pelnė 4 taškus savo komandai. Dabar teks žaisti be jo. Čia vos nepamata kamuolio Palanga, bet lieka tik tai 5 sekundės, reikia galvoti apie metimą. Sudėtingas metimas į kamuolį krepšys. Kamuolys į krepšinį įkrinta. Ir Kristupas Žemaitis pradeda dar vieną savo komandos ataką, tuo tarpu startuoja jau paskutinioji, 3/4 minutė. Ten pražanga puolančiam krepšininkui. Dabar jau Grantas Vasiliauskas yra neteisus. Ne, atsiprašau, Lukas Uleckas. Taip, jam 3 pražanga, bet Žalgirio komandoje niekas neturi daugiau nei 3 pražangų. Palangos komandoje vienas jau išsibaudavo ir dar 2 krepšininkai turi po 4 pražangą. Būtent todėl Vitalijus Kozys žaidęs 1,5 tik tai minutės šiose rungtynėse, dabar vėl rungtyniauja. O čia tuo tarpu pataiko iš rungtynio nuotolio Mantvidas Stašelis. Ir Palanga toliau pirmauja. Na, ketvirtasis ketvirtis žada būti velniškai tiesiog įdomus. Na, čia vos nesuklysta žalgiriečiai. Ir čia gražu. Čia pasitikėjimas savimi.
sakykime taip, nebijojimas imtis iniciatyvos, svarbiausiu metu Gytis Masiulis žaidžia labai labai gerai. Jis rodo, kad neveltui yra vienas savo komandos lyderių. Kristupas Žemaitis keliauja ilsėtis, Marius Valinskas vietoje jo. Tai paskutiniai, turbūt varžovo atakai trečiajame ketvirtyje. Gytis Masiulis tiesiog taškais nuo baudų metimų linijos visus taškus praktiškai renka pastaruoju metu. Ir čia po tokios ilgesnės pertraukos nepataiko jis nuo baudų metimų linijos. Antrasis bandymas geresnis, 55-55. Viskas praktiškai prasideda iš naujo. Na ir Palanga gali užbaigti sėkmingai tą trečiąjį ketvirtį, kuris vienu metu buvo labai prastas, buvo pralaimimas 6-16, tačiau paskui susiemė palangiškiai. Čia kaip perima kamuolį. Žalgiriečiai reikia mesti pačiam Masiuliui iš toli. Pataikyti nepavyksta. Ir prieš lemiamas 10 minučių rezultatas lygus 55-55. Laikas atsinaujinti namus nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Leiskite sau tai, ko seniai norėjote. GF Leasingas. Finansuojama suma iki 15 tūkstančių eurų. Išsimokėjimo terminas iki 5 metų. Pirma įmoka po 3 mėnesių. Daugiau informacijos gflizingas.lt. Pasinerk į nuotykius. Išmanioji Mezon televizija su Viasat sporto filmų kanalais ir internetu. Nuo 17,90 € per mėnesį. Sutartis sudaroma 2 metams 101 euras. Užsisakyk mezon.lt. Ponės ir ponai, ketvirtasis rungtynių ketvirtis jau dabar prieš jūsų akis, ketvirtis, kuriame gali paaiškėti, kasgi keliaus į Mezon nacionalinės krepšinio lygos ketvirtfinalį ir kas pateks tarp 8 stipriausių lygos komandų. Kol kas, aišku, tik tiek, kad niekas neaišku. Vienintelis pliusas, kurį turiu žalgiriečiai, kad varžovų vienas krepšininkas jau išsibaudavo ir dar du turi 4 pražangas. Tačiau ir žalgiriečių ne vienas žaidėjas turi 3 pražangas, taip kad, na, čia dar niekas tikrai neaišku. Metimas iš toli ir ketvirtis prasideda netaiklių metimų, tačiau atkovojo kamuolį. Ten beveik atkovojo kamuolį Birutis ir sutrukdo jį atkovoti varžovai. Vėl 14 sekundžių atakai. Būtent tiek jų turi Žalgiris. Savo namuose Žalgiris 8-0 serijoje laimėjo bumačius. Kristupas Žemaitis priima greitai, atlieka metimą ir pataiko 58-55. Kristupas Žemaitis drąsiai imasi iniciatyvą šioje situacijoje ir svarbiausia, kad visa tai pasiteisina. Gytis Masiulis beje yra jau rezultatyviausias rungtynių krepšininkas su 15 taškų. Žygimantas Šimonis atliko 2x2, 10 taškų ir 12 atkovotų kamuolių. Na čia kaip lengvai, dabar leidžia veržtis net keista Martynui Arlauskui. Atrodo, kad be didesnio pasipriešinimo tiesiog paleido į varžovai. Žalgiris pradeda kelinį 5-0, labai ryštingai nusiteikęs. Čia 2x gynyba. Palanga tuo nesugeba iš karto pasinaudoti. Šiek tiek vėlokai numetamas kamuolys ir ten jau žalgiriečiai vėl sugebėjo grįžti prie savo ginamųjo.
Iš toli metimas aukšto trajektorija, kai prie tavęs yra Birutis, na tiesiog super sudėtingas metimas ir 3 taškai krepšyje. 58-60. Dabar šiek tiek gal ir perskuba. Grantas Vasiliauskas, juolab, kad šiandien 4 taškai jam nelabai krenta. Prisiminkime tos du, kai pramėtė būdamas visiškai vienas antrajame ketvirtyje. O čia kas prie vieno iš komandos lyderio, Antano Bertašiaus. Visa laimė Žalgiriui, kad nepataiko Palangiškis. O čia va taip. Du pešasi, Birutis nešasi. 62-58. Plius 4 Žalgiriui. Kovoja iki galo šis aukšto ūgis ir tai duoda savo. Na, dar kartelį Bertašius nesiryšta mesti dabar, na, kaip Kobe Bryantas žaidžia savo geriausiais metais. Puikus slalomas, 60-62. Ir nepanašu, kad ta intriga šiandien kažkur galėtų dingti. Čia pražanga. Rizikavo Vitalijus Kozys ir ta rizika šiuo atveju nepasiteisina. Ketvirtoji jo asmeninė pražanga, ne, jau penktoji. Na, šis krepšininkas tas pražangas susirinko per super trumpą laiką. Per pusantros žaistos minutės jis spėjo susirinkti 3 pražangas dar pirmajame rungtynių ketvirtyje. Na, dabar galime pažiūrėti, kiek iš viso jis žaidė. Taip, 5,5 minutės, tiek laiko truko jo pasirodymą šiandien. Tai yra per minutę po pražangą ir viso gero. Labanaktis vaikučiams, taip galime turbūt irgi išsireikšti šioje situacijoje. Savo komandai jau padėti jis 8-0 seriją nebegalės. Nebent jeigu komanda pateks į kitą etapą, tada taip. Du krepšininkai jau turi 5 pražangas, dar du palangiškai turi 4. Tai neleidžia iš kurkybėje agresyviai gintis. O čia iš toli pataiko. Turbūt vienas geriausių šių rungtynių krepšininkų, neabijotinai Gytis Masiulis. 65-60. Čia Žalgiris atrodo ir psichologinį pranašumą jau įgauna. Masiulis, jo perdavimas ir iš viršaus Laurynas Birutis. Na, ar po tokio šalto elektrošoko Palanga atsigaus, nežinau. Bet būtent šiai komandai dabar labai reikalinga minutės per traukėlę. Laikas atsinaujinti namus nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Leiskite sau tai, ko seniai norėjote. GF Leasingas. Finansuojama suma iki 15 tūkstančių eurų. Išsimokėjimo terminas iki 5 metų. Pirma įmoka po 3 mėnesių. Daugiau informacijos gflizingas.lt. Pasinerk į nuotykius. Išmanioji Maison televizija su Viasat sporto filmų kanalais ir internetu. Nuo 17,90 € per mėnesį. Sutartis sudaroma 2 metams 101 euras. Užsisakyk Maison.lt. Galime pasižiūrėti šiek tiek pasikeitusios statistikos skaičius. 67-60. Toks rezultatas šiuo metu švieslentėje. Na, žalgiriečiai 3 metai identiškai kaip ir varžovai, 31% taiklumų, 2 ir toliau šiek tiek geriau meta Palanga. 58% taiklumas prie Žalgirio 46, tačiau nepaisant to, kad Palanga atkovojo daugiau kamuolių, 29 prieš Žalgirio 25, atliko daugiau rezultatyvių perdavimų, 20 prieš 18. Ši komanda ženkliai daugiau klysta, 17 kartų prieš Žalgirio 9 klaidas ir tai yra viena iš pagrindinių priežasčių, kodėl rezultatas šiuo metu yra būtent toks. Kitas dar irgi svarbus faktorius, aišku, pražangos. Baudų metimų Žalgiris metė 26 ir pataikė 20, Palanga metė 10, baudų metimų pataikė 9. Masiulis, na čia jau Porzingio tiesiog stiliumi, nepataiko jis, bet yra Birutis, kuris savo ilgomis rankomis atkovojo dar vieną kamuolį. Minėjau, kad trečio ketvirčio pradžioje jis buvo atkovojęs tik 2 kamuolius. Dabar ta situacija ženkliai pagerėjusi. Žemaitis čia žaidžia vienas prieš vieną. Daug klaidinamų judesių, iš toli tiesiog žudantis metimas, plius 10. Rekordinis pranašumas, kurį turi Žalgiris šiame susitikime. Ir čia jau buvo gražu, visiškai pasiėmė viską ant savęs.
visą iniciatyvą ir pataikė. Palanga bando atsakyti tuo pačiu, metimas netaiklus, Birutis atkovoja dar vieną kamuolį, greita ataka, perdavimas į priekį, dvi žingsnis, Uleckas ir Uleckas nepataiko iš pokrepšio, yra Birutis pelno du taškus su pražanga, plus 12 ir dabar jau galiu drąsiai pasakyti, kad Palanga išsikaponuoti iš šios peklos ir Mėsmalės bus super, super sudėtinga. Ir ne tik todėl, kad tas deficitas yra minus 12, bet ir todėl, kad Žygimantas Šimonis, vienas iš komandos geriausių žaidėjų šiose rungtynėse, taip pat baigė savo pasirodymą dėl 5 surinktų pražangų. Ar Palanga vis dar tiki savimi? Na, dabar jau sunku atsakyti. 3 krepšininkų nebėra dėl pražangų. Yra minus 12, minus 13 jau dabar ir Žalgiris ketvirtajame ketvirtyje sugeba. Sugeba gruoti tiesiog pirmaisiais smuikais. Tiek puolime, tiek gynyboje. 15-5, dabar jau 18-5. Tokio rezultatų Žalgirio dublieriai laimi šį ketvirtąjį ketvirtį. Viskas po truputį juda link to, kad ir toliau niekas nesikeistų. Tai yra komanda namuose iškovotų pergalę šioje serijoje. Nesakau, kad viskas baigta. Tikrai ne, bet Palangai bus sunku. Tai yra labiau neakivaizdu šiuo metu. Minus 13 tokiose rungtynėse yra labai rimta. Čia iš toli reikia pataikyti, reikia 3 taškų. Aurimas Urbonas pataiko. 63-73. Dešimt taškų skiria komandas. Valinskas. Žemaitis vėl žais vienas prieš vieną. Kaip ir smagiai veržiasi, bet ten tikrai gražus blokas. Galima dabar pagirti Antaną Montrimavičių. Nu, čia Urbonas vos nepameta kamuolio, bet prieš tai buvo pražanga. Ir teisėjai tai užfiksuoja. Ketvirtoji pražanga, kurią užsidirba Lukas Uleckas šiuose rungtynėse. Pražanga. Taip, Valinskui buvo jį neypatingai tokia akivaizdi, tačiau teisėjas prie pat buvo ir turėjo tikrai gerai matyti šią situaciją. Dar vienas labai svarbus metimas, tiesa, du taškai yra įskaitomi. Bet Palanga kyla į lemiamą šturmą ir tai negali nedžiuginti, nes tai reiškia, kad intriga po truputį grįžta. Ji taip pilnai, aišku, nebuvo dingus, tačiau buvo plus 13 ir dabar 5 taškai. Be atsako vėl suteikė vilties svečiams. Jie rodo charakterį, nepaisant to, jog 3 kariai jau krito kovoje. Na, turėjome nėtas gautas pražangas, aišku. Žemaitis, na čia biškai nelogiškai, jau veržiasi, žaidžia per daug vienas, bet yra Birutis vėl atkovoja kamuolį. Ir vėl pelno taškų su pražanga ir ką tiem geram padarysi, 20-asis Biručio taškas. Tiek pat yra pelnęs ir Urbonas varžovų komandoje, nuo Birutis yra kovojęs dar ir 6 kamuolius. Ir vėl jis yra nesustabdomas. Kurį laiką palangiškai taip plius minus su jo tvarkysi kiek įmanoma, bet dabar jau Birutis visiškai įsismagina 21-asis jo taškas. Ir vėl plus 11, tai yra vėl dviženklė persvara. O laiko lieka vis mažiau, mažiau negu 4 minutės iki ketvirtojo kėlinuko pabaigos. Čia dar kartelį vos nesuklysta. Iš toli sudėtingas metimas ir jis netaiklus. Birutis atkovoja savo 7 kamuolį. Žalgiriui nėra kur skubėti. Tokios protingos pozicinės atakos būtų dabar pats tas. Nes visą iniciatyvą jie turi savo rankose. Reikia žaisti protingai ramiai ir pergalė niekur nedings. Birutis prašo kamuolio, ten vėluoja prieš jį varžovas, šiuo atveju būtent Mantvidas Stašelis ir Birutis stoja, ar nestoja, ne, dar ketvirtoja komandinė pražanga, tai šį kartą prie baudų metimų linijos nestos, bet dabar bet kuri pražanga, bet kokia pražanga Palangai jau bus traktuojama kaip dvi baudas iš šios komandos krepšį. Birutis pasiruošia statyti užtvarą, 2-2, kaip idealiai veikia, va toks galingas dėjimas, dešinė ranka. Tarsi sako varžovams, pasvajokit apie tą ketvirtfinalį. Ten žaisime mes. Tikrai ketvirtasis ketvirtis įspūdingas. Kalbant apie Žalgirį, Palanga aišku nukraujavus. Dėl tų 3 netekčių svarbių žaidėjų, kurie išsibaudavo, žaisti yra gerokai sudėtingiau.
net nebandysiu to neikti. Martynas Arlauskas taip pat grįžtant parketo, keičia jis Luką Ulecką. Ir dar vienas keitimas. Grantas Vasiliauskas vietoje Lauryno Biručio, tu dar po palanga prašo minutės pertraukėlio. Pertraukėlės, na, turbūt reikia griebtis ketvirto šiaudo, kol tas šiaudas dar yra. Laikas atsinaujinti namus nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Leiskite savo tai, ko seniai norėjote. GF Leasingas. Finansuojama suma iki 15 tūkstančių eurų. Išsimokėjimo terminas iki 5 metų. Pirma įmoka po 3 mėnesių. Daugiau informacijos gflizingas.lt. Pasinerk į nuotykius. Išmanioji Maison televizija su Viasat sporto filmų kanalais ir internetu. Nuo 17 eurų 90 centų per mėnesį. Sutartis sudaroma 2 metams 101 euras. Užsisakyk maison.lt. Taigi 2 minutės ir 50 sekundžių lieka iki ketvirtojo ketvirčio pabaigos. Žalgiris turi akivaizdų pranašumą, plus 13. Tai yra didžiausias turėtas šios komandos pranašumas. Pranašumas, kuris leidžia labai arti savo tikslo būti Žalgirio dubleriams. Ir jiems atitenka dabar kamuolys po dar vienos nerezultatyvios palangos atakos. Šios komandos šansai... Na, yra minki iš tikrųjų iškovoti pergalę. Jeigu transliaciją įsijungiate tik tai dabar, priminsiu, kad jau 3 žaidėjai turi 5 pražangas palangos komandą. Deivisas tą 5 pražangą gavo dar 3 ketvirčio pabaigoje. O Žalgiris šiame kelnyje išties dominuoja. Ir džiugina rezultatyvių ir akiai patrauklių krepšinių. Žemaitis link Masiulio, Masiulis ir tiesiog trolė, kad pusiau kabliu. Pataikis, šiek tiek trūksta jam. Palangai reikia dabar žaisti bent jau polime greitai ir rezultatyviai. Vietoje to komanda žaidžia greitai ir klaidingai. Dar viena klaida, dar vienas prarastas kamuolys ir Povilas Šakinis, laivo kapitonas, stovi ant denio, tas Titanikas skęsta. Žemaitis vėl niekur neskuba. Žemaitis, na, šį kartą šiek tiek per aukštą trajektoriją turbūt metą. Pataikyti nepavyksta, palangiškiai ir, na, vėl greitai išpulti nepavyksta. Čia jau metimas greitas, kažkur link krepšio, metimas netaiklus ir, na, nežinau, kas čia turi įvykti ir kaip turi įvykti, kad į Maison nacionalinės krepšinio lygos ketvirtfinalį patektų ne Žalgiris, o Palanga. Priminsiu, 55-55 toks buvo rezultatas po 3 ketvirčių ir atrodė, kad viskas prieš akis, o dabar manau, kad jau deda iš esmės tašką Marius Valinskas savo dvitaškiu. Plius 15, na, mažiau nei pusantros minutės, būkime realistai. Čia turbūt viskas jau yra baigta. Palanga kovojo, pagarba šiai komandai ir atsilikdama serijoje 1-2 sugebėjo namuose laimėti ir sugražinti seriją čia į Kauną. Bet Kaune vis tik Žalgiris yra stipresnis ir dabar tai jau matome. Čia Žalgirio dėjimas iš viršaus. Nežinau dabar, kodėl Palanga nesigynė. Vis tik dar yra minutė, nepadėsiu kamuolio ant žemės likus minutei. Reikia gintis. Ir tai puikiai parodo, kad Palanga jau yra turbūt nuleidusi rankas, nuleidusi galvas ir nebetikėti savim, bet čia jau net ir joks tikėjimas nepadės. Gali tikėti, kuo tik nori. Kokiais tik nori dievais ar ne dievais, bet kai yra minus 17 ir paskutinė rungtynių minutė, tai viskas turbūt yra visiems labiau negu aišku. Viskas juda link to, kad Kauno Žalgirio antroji komanda, artimiausia pagrindinės komandos pamaina, pateks tarp 8 pajėgiausių Maison NKL lygos komandų ir tai yra jau neblogas pasiekimas, nors žalgiriečiai, manau, ten nesustos ir sieks dar aukštesnių tikslų, o Palanga savo sezoną
turbūt, kad šiandien tokiamis niuriamis rungtynėmis Kaune ir užbaigs. Tikslai buvo turbūt aukštesni negu patikimas į aštuntfinalį, bet panašu, kad to nepakako. Ant parketo pasirodo ir jaunasis Volodymyras Markovėskis. Šiandien tikrai fantastiškai sužaidė Gydis Masiulis, ypatingai antroje rungtynių pusėje. Tikrai žaidė labai gerai jis. Surinko 18 taškų, Laurynas Birutis 23, Urbanas Palangos komandoje surinko 20. Na čia toks dar bandymas žaisti dėl garbės, aišku, sumažinti atsilikimą, pražanga, kurią užsidirba tik ant parketo pasirodęs jaunasis Vladimiras Markovėckis. Ir prie būdų mintimų linijos Antanas Montrimavičius. Na, visą informaciją apie lygą, artimiausias rungtynės, transliacijas ir taip toliau. Galite rasti oficialioje lygos svetainėje nklyga.lt. Čia taiklus metimai, kurie iš esmės nieko nekeičia. Žalgiris šiame kelnyje metė 27 taškus. 27 taškus. Tai labai daug ką pasako. Palangiškiai įmetė 14 po tų taiklių baudų metimų. Ir na, trys lygus keliniai, bet ketvirtajame viskas vyko. Na, negalima gal sakyti kaip futbolėje vienas vartus, vieną krepšį ne visai, bet su akivaizdžiu vienos komandos pranašumu. Jau keturi žaidėjai, tame tarp ir Montrimavičius, baigė savo pasirodymą dėl susirinktų pražangų. Vasiliauskas pataiko pirmąją baudą. Pataiko ir antrąją, 84-69. Na, rezultatas gal toks apgaulingas. Sakyčiau, galutinis rungtynių rezultatas panašu, kad neatspindės to, kas iš tiesų vyko ant parkieto. Tris kėlinius vyko labai atkakli kova, taškas į tašką, kur nebuvo įmanoma prognozuoti nugalėtojo. Bet ketvirtajame Žalgiris jau buvo visa galva geresnis. Kodėl taip nutiko, čia jau aišku aiškinsis komandų treneriai. Žemaitis vos nepameta kamulio. Ir čia dar viena pražanga. Prie baudų metimų linijos nustos Grantas Vasiliauskas. Na, iš tų trijų pergalių, dabar jau irgi skaičiuokim čia rungtynės kaip pergalę. 8-0 serijoje Žalgirio namuose. Tai dvi rungtynės, galutinį rezultatą žvelgiant, Žalgiris bus laimėjęs įtikinami. Vienas rungtynės baigėsi netgi triškinamų rezultatų. Na, šios netriškinamų, tai tikrai, bet tokiu irgi, sakykime, gana įtikinamai. Na, teisės čia neleidžia dar baigti rungtynį, išmestas kamuolys buvo užribiu. Žaidėjai jau spaudžia vieni kitiems rankas, bet aš manau, kad čia atakos niekas nereks. Viskas visiems aišku. Nugalėtojas jau yra aiškus. Ir Žemaitis tiesiog padeda kamuolį ant parketo. Rungtynės baigėsi, galutinis rezultatas Žalgiris 2-86, Palanga 69. Aštuntfinalio iki trijų serijų pergalė rezultatu. Serijoje 3-2 iškovoja Žalgiris, laimėjęs visas rungtynės namuose ir keliauja į ketvirtfinalį. Kai tuo tarpu Palanga savo pasirodymą šiame sezone baigė. Aš rungtynių komentatorius Paulius Jekelis dėkoju jums už dėmesį. Mylėkite krepšinį, sirkite krepšiniu, būkite krepšinis. Geros likusios dienos, gero vakaro. Iki. Laikas atsinaujinti namus nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Leiskite savo tai, ko seniai norėjote. GF Leasingas. Finansuojama suma iki 15 tūkstančių eurų. Išsimokėjimo terminas iki 5 metų. Pirma įmoka po 3 mėnesių. Daugiau informacijos gflizingas.lt.
Pasinerk į nuotykius. Išmanioji Mezon televizija su Viasat sporto filmų kanalais ir internetu. Nuo 17,90 € per mėnesį. Sutartis sudaroma dviems metams. 1 euras. Užsisakyk Mezon.lt.